La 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 la. Nustabiai girdisi. Labai gerai girdisi. Per gerai. Per daug gerai. Aha. Toks visas susikaupęs atrodai. Aha. Šiandien mes podcast'e esam su Gediminu, a.k.a. Vėjas. Nes atsimini tavo vienas, vieną kartą tu buvai podcast'e, ne? Aha. Tu vieną kartą buvai podcast'e gale ir gale valgiai ir man atrodo šitam golfą valgiai, kurieliai yra žiauriai, žiauriai mažai vienas. Normaliai. Tu, šiandien, beje, valgom McDonald'ą. Kas matė mano vlogą ir gali čia lentelę pasižiūrėti, nežinau, kur ta lentelė turėtų iššokti, bet aš pamėginau Burger King'o mėsišką ir nemėsišką. Ir tas nemėsiškas man buvo kaip guma. Tu žinai, Gedi, apie tos mėsos pakaitalus, kur daro laboratorijose. Ai, laboratorijoje? Jo, tai ten kažkas tokio turėjo būti. Bet man atrodė, kad skonis yra kaip gumos. Ir man įdomu, ar iš tikrųjų jie prekiauja tos, kur tipo laboratorijoje padarė. Abejoja. Man ir kažkaip atrodo, nes... Aš tiesiog šiaip kažkokį random šūdą. Galima sakyti šūdą? Laisvai galima sakyti šūdą. Ten kiša sojas, dar kažkokius šiaip paprastus pakaitalus. Nes aš įsivaizduoju, kad laboratorijoje užauginta mėsa, jinai turėtų būti dar geresnė. Ir skanesnė? Jo, net už šitą, nu tą vadinamą tikrą mėsą. Nes vis tiek ten turi būti baltymai, visas tas raumeninis vos neaudinys ar kažkas tokio. Tik tai minus, ten nežinau, antibiotikus. Ai, nu jo, jo. Sureguliuotas ten riebumas ten ir taip toliau. Aš klausiausi kokiais gal 2016-17 metais ten nemažai iš tikrųjų kelias valandas apie visą tą mėsą. Bet ta mėsa laboratorijai ar apskritai mėsa, kuri... Jo, laboratorijai. Laboratorijai. Nes aš kiek girdėjau ir kiek atsimenu, ta mėsa žymiai brangesnė turi būti dabar. Mhm, bet jo, nu, jo. Darba ties to, kad pigiau būtų. Jo, jo, jo. O tu esi iš tų žmonių... Tai problema, kad aš nieko, kaip čia pasakyti, nesidomėjau ir nieko negirdėjau kokius du metus po to, kaip pasidomėjau. Tai aš neįsivaizduoju, kiek viskas ten pasikeitė. Aš kiek girdėjau, kad vis pinga ir pinga ir pinga po truputį. Čia kaip su DNR tyrimais. Aha, kur seniau milijardų iki tūkstančio. Jo, po to tūkstančio ir... Per 10 metų ar kiek ten. Mhm. Mm-hmm. Tu būtum iš tų žmonių, kurie renkasi vegetarišką maistą, nu, tipo visokas daržovės ir ten, tarkim, salotas. Ar tu pasirinktum mėsą kokią nors? Aš, ta prasme, rinkčiausi kokiu atveju. Nu, tarkim, ateini ir yra padėta salotų labai didelis bliūdas ir mėsos gabalas. Ką tu rinktumėsi, salotas ar mėsos gabalas? Aš irgi. Man nelabai ten visos tos politinės pažiūros ir panašiai ne visai prie širdies. Jo, kur ten išplautos smegenis, kur sako, oi, čia yra ta žvėriukas, kaip įdomi jie. Jie tiesiog užbarstė salotas, jeigu jūs matot. Pas Gedį beje irgi tas pats dalykas. Hmm. Ja, mes su Gedžiu esam tie tokie, kur du atsisėdo ir taip politinės požiūros. Nieko gero, nieko gero. Ne, kažkaip, jeigu aš ten, o, kaip veganą aš nekėčiau ten, ar kažkoks būčiau kažkokios tai politinės požiūros militant žmogus, tai nu, iš karto automatiškai iš vieno sakinio žmonės jau žinotų viską, ką aš per ateinančią valandą pasakysiu. Jau visus mano argumentus nu jo, girdėjo dėl to, kad girdėjo iš kažkur kitur ir jau galėtų man etiketę kažkokią užkabinti į stalčių kažkokį mane padėti ir panašiai. Tai nežinau, aš niekaip nenoriu prie kokios nors grupės jungtis. Ir... Labai teisingai. Jo, aš irgi esu už tos, kur, žinai, ten sako, o aš liberalus, aš ten konservatorius, aš dar kažkoks. Aš go, fucking bullshit, žinai, aš esu apskritai kaip žmogus, nu, davai, kaska. Jau, tu taip pažiūrėjau, taip, what the fuck. Labai įdomu, nes pas Gedi yra su višta, wannabe višta, bet iš vaizdo atrodo lik ir višta. Ar skonis vištas? Labai mažai vištos atsikandu dar. Ai, bet atrodo, žinai, tos jostelės, kad yra atseit višta. Tai kaip čia lastelieną, ties... Jo, jo, jo. Kaip čia, skaidulos. Skaidulos, va. Jo, jo, jo. Sunku gaudyti žodžius. Tai žodžiu, jo, aš niekada nesakydavau, kad kažkokiai partijai, pavyzdžiui, priklausyti. Jaučiu, kaip žiauriai būtų sunku man priklausyti kažkokiai partijai.
nu, tipo, vienai kažkokie ideologijai ir ten, tarkim, stovėti už juos ir sakyti, jo, jie yra labai teisūs ir viską gerai daro. Nu, žinai, kaip čia dabar yra ten, tarkim, ten žaliųjų partija ir ten konservai arba dar kas nors ir ten jie vienas su kitais pjaudasi. Man toks atrodo biški bullshit, nes ir vieni ir kiti turi teisingų idėjų ir vieni ir kiti nusišneka. Nors, žinai, nu, man vat, kilo klausimas, ar jie iš vis besipriešindami ir tiesiog bandydami vat, kaip čia pasakyt, anuliuoti tai, ką opozicija padarė, ar jie nuoširdžiai tiki, ar jie kažkokiais įsitikinimais remiasi, ar jie tiesiog žaidžia už komandą. Jo, man ir taip kartais atrodo, kad, kad būna idėja, va, pavyzdžiui, sako, reikia uždrausti alkohol prekiauti ten tuo ir tuo laiku. Ir tada liberalai sako, oi ne, čia jūs pažeidžiat žmonių teisės. Ir aš galvoju, bet liberalai turi suprasti, kad tarkim, girtyti žmonės ir kad jie durnėtų yra blogas dalykas. Ir tarkim, apribuoti kažką yra kaip ir geras. Kaip ir buvo su cigaretėm, visai neseniai girdėjau, sako, tipo, ten kažkas ar žalėjai, jo, žalėjai, man atrodo, sako, cigaretės reikia paslėpti ir kad nesimatytų prekybos centruose. Ir, pavyzdžiui, Skandinavijos šalyse jau tas yra seniai daroma, kad tu įėjęs į parduotuvę, tu niekada nepamatysi cigarečių ant prekystalio. Ir žalėjai sako, reikia paslėpti. Ir liberalai iš karto šoka ir sako, tai jūs čia pažeidžiat žmogaus teisės. Bet aš galvoju, žmogaus teisės į plaučių vėžį? Nes, ta prasme, supranti, tada atsiranda toksai dvi juostos, kur susipeša. Čia kaip kokiuose debatuose, tiesiog nu, tu privalai, tu negali leisti savo pakeisti nuomonės. Tu vis tiek argumentai visi... Kaip tu čia sutiksi su priešu? Žinai, net pratikuojant, net kažkur debatų kokiam bureliai, ta prasme, tu net tokia, kur tu visiškai priešiasi tą, sakykime, nuomonę, tu turi tiesiog ginti dėl to, kad yra kaip čia kažkoks, kaip pratimas smegenims ar kažkas tokio, tai politikai, man atrodo, grinai ta pati problema yra. Ir jeigu, nežinau, jeigu ateiviai kokie ten studijuotųsi žemę, tai nežinau, man atrodo, cigaretės ir tabakas ar rūkimas būtų keisčiausias, nesuprantamas labiausiai dalykas jums. Jo, aš jaučiu, jie galvotų, sakytų, kodėl tie žmonės nori žudyti save ir taip, žinai, taip tu iš šalies žiūri ir galvoji, taigi jie visi žino, kad nuo to jie mirs. Nu, tarkim, tu rūkai. Ir tu susergi. Ir jie taip, jie patys save žudo. Ir tu įsivaizduok, esi protinga būtybė ir tu taip, ar aš noriu su jais bendrauti? Ne. Ir jie taip, ir įskrenda. Ir man atrodo, kad jeigu ir buvo kada nors atskridę, kas nors ir taip patikrinę, kas vyksta pas mumis, ir jie taip, jie valgo nesveikai. Jie net kvepuoja nesveikai. Jo, ir mes burgeris valgo. Jie kvepuoja. Jie kvepuoja visokį bullshit. Jie turi transporto priemonės, kurios teršia aplinką. Ir jie taip, the fuck, mes gal skrendam iš šią nafik. Gal nešnekės, aš taip. Geriau neduosiu savo numerį, nes dar vakarais žmonijas skambinės tam. Trečią nakties dar prašys ateivių, kad gal gali čaibų paskolinti. Jo. Ir labai įdomu, tu labai daug važiuoji į visokias mokyklas. Kiek aš esu pastebėjęs ir kiek aš atsiminu, tu pastoji visą važiuoji. Dabar važiuoji kažkur? Kas nors vyksta? Dabar tai paskutinės kelios savaitės tai buvo labai temtos ant kelionė. Prieš tai visokių ten reklamų ir filmam ir fotosesijos, tai dabar pasirojo metu ne, nors man jau ten rašinėjo. Ei, gal dar nori pavažinėti? Jau išlaisės tave. Bet, ką žinau, praeitais mokslo metais, liktais 14 apvažiavau, šiais metais jau buvau ir dar visą vasarą per visokius renginius, kai nebuvo mokslo metai, bet per visokias miestų šventės važinėjau su Viteniu. Jo, su Viteniu. Jo. O kodėl, lemba, aš niekada tavęs neklausiau, o kodėl yra tu ir Vitenis paimta? Ten tai buvo grinai konkretus, vat irgi dar vienas atskiras projektas, čia jau su keliais ir su laisvės, ir po to su keliais komerciniais važinėjom. Tai tas buvo grinai ten prisijungusi Lietuva ir kokią aš ten funkciją atlikau, tai mažiau aišku. Nes jaunimas vis tiek atrodo
naudojasi telefonais, ten internetu, dar net nepradėjo lankyti mokyklos, jau neteisingai mokosi rašyti tekstą ir panašiai. Ja, ja, ja. O jisai tai buvo ten su tikslu kalbinti, kaip čia pasakyti, tos jau senyvo amžiaus žmonės, kad jie ten, sakykime, registruotus į nemokamus kursus šitą savo artimiausias apylinkėse, bibliotekose ten ir panašiai, nežinau. Kažkaip. Ir vienas ar kitas dalykas atrodė ne visai praktiškas, nes vis tiek tie senyvo amžiaus žmonės ir lietai mokasi ir ja, ja. Nelabai linkia iš vis eiti iš savo komforto zonos, jau tokie konservatyvesni jau gyvena vis tiek dažniausiai, nu, jau su tai savo nusistačiusi dar 30-metį įsitikinimais. Ir atrodo, jaunus, kaip čia pasakyti, praktiškiau yra lengti, nu, kaip medžius, ja, pakol jauni. Tai, o senyvė, nu, gali su savo įsitikinimai dar kažko, nu, ta prasme, pagyvent, kol, nu, nebegyvens, bet nežinau. Paulikaitis buvo pensininkų influenceris. Hmm. Rimtai? Atrodo, kad, nu, visiek senyvo amžiaus žmonės vat, mokė, kad jie tiesiog nusineštų tą žinias į kapus, kažkaip nelabai praktiška. O su jaunais irgi nėra ką čia mokyti, tai aš daugiau ten šnekėdavau apie tai, kaip aš naudoju tos socialinius tinklus, ten kiek mažai esu visko įsirašęs, kaip ir saugiai naudotis internetu, ir kaip optimaliai, ir kad kaip čia sutaupyti mažiau šitą laiko, ir taip toliau. Tai, žodžiu, mes tokius dvi perspektyvas visą laiką pateikdom kiekvieno renginio metu. Ką tu esi pastebėjęs, pavyzdžiui, visi žiūri į tuos influencerius ir galvoja, kiek aš esu girdėjęs, Amerikoje tipo, daro tyrimus ir sako, kuom tu nori tapti? Ir jie pasako, aš noriu tapti įžymybę. Ir tada kitas klausimas būdo, kokia įžymybė? Ir sako, ne, aš tiesiog noriu tapti žinomas. Ir jis nepasako, kokio dalyko. Ar Lietuvoje irgi tą pastebi? Turbūt, jo, panašiai. Kad tiesiog žymybė, tiesiog, nėra, kad tave žino. Iš esmės labai ten skirtusi lietuvius nuo pasauliečių kažkokio. Aha. Bet sproksta žmonės ir tampa ten tais visais populiariais ir taip toliau dėl to, kad jie dažniausiai vertę kažkokią neša. Yeah. Kažkas ten apie fotoaparatų šneka, apie fotografiją, kažkas ten apie filmmakinimą, kažkas apie, nežinau, ten, apie žaidimus, kažkas top 10 kažko duoda, kažkokia informacija ir panašiai, bet toks jausmas, kad galiausiai įsisavina tus didelės masės žmonių tai, kad o, jisai populiarus, o, jo gyvenimas lengvesnis, o, jisai didesnį socialinį kapitalą turi, o, jo socialinis statusas aukštesnis ir panašiai. Tai, ir jie kažkaip pamiršta, kad dėl kažko jis būna populiarus. Jo. Ir jie galvoja, kad reikia būti populiariam, todėl, kad tiesiog būti populiariam. Bet čia yra pats natūraliausias instinktas, toks jausmas tiesiog išvysitas, nežinau, tam gamtoj dar, kad, nu, tiesiog kiptis už aukštesnį socialinį statusą turinčio žmogaus yra, nu, naudinga, asocijuoti su sėkmingai žmonėmis naudinga, sakykime, o ten kartais net ir mokyklose vaikai žino tą patį jausmą, kai tėvai jiems, nežinau, ten daro gėdą ir negali mane paleisti kur nors ten toliau, kad nematytų. Nu, tai visi apie savo įvaizdį labai galvoja ir visiek, nu, kuo tu aukštesnio socialinio statuso esi, tuo atrodo tavo genai saugesni, sakykim, tu ir nežinau, gyvenimas nusimato ten, sakym, lengvesnis, saugesnis ir tokie, aišku, žmonės, kurie šitą žaidimą žaisti sekasi, jie tiesiog perdoda tu savo genus žymiai sklandžiau sekančioms kartoms į tą genų baseiną. Tai tiesiog labai natūralu yra, bet juokinga, iš šalies atrodo desperatiška, bet ir kartu labai natūralu, kažkaip sunku čia tokį dalyką teisti kažkaip. Nu jo. Apskritai, kaip pagalvoji, kad jeigu kalbant apie profesijas, tarkim, tu esi mokykloje, mokais ir galvoji, nu va, aš tapsiu žymybę. Ir jeigu jisai nepagalvoja apie kažkokį vieną dalyką, kuom tapti, nu tarkim, nu, kad ir gamerių, whatever, žinai. Nes tavo pavyzdys geriausias. Ar tu būtum Lietuvoj, kas būtų number one gameris Lietuvoj?
Ar yra už tave daugiau žinomų žmonių gamerių? Yra. Oh no! Aš galvau, kad tu sakysi, aš. Su mažiau prenumeratorių, bet aha, su daugiau peržiūrų. Tiesiog, ai, daugiau peržiūrų. Jo. Tiesiog, kaip čia pasakyti. O ką jie daro kitaip? Dažniau kelia video. Ai, dažniau tiesiog kelia. Tiesiog kanal, nu, tra jo gal, tiksliau, tokio edvio, kur šie poniai hashtagą palikęs yra ant sienos. Tai jisai tiesiog daily ten kėlė, dabar kas antrą dieną, bet nu, tiesiog jo kanalas yra gyvesnis. Kiek jis peržiūrų gauna? 20-30 ten, sakykim, tūkstančių per kokią savaitę ar dvi, nežinau, sunku pasakyti. Bet labiausiai turbūt jaučiasi, kai darai tiesiog ne transliaciją ir jisai, pažiūrėjau, surenka savo transliacijoje 3-4 kartus daugiau žmonių. Tada tu jau akivaizdžiai matai, ne ten į prenumeratorius fokusuodamas, kas ten realybės neatspindi taip gerai, aha, bet vat, sakykim, kiek tu gali iškart spraktelės pirštų žmonių tiesiog, ne, pažiūrėjau, transliaciją prisikvies, tai maždaug tai ir yra geras indikatorius, kiek yra gyvas, ar kiek stiprus, ar kiek pasiekiamas kanalas. Mhm. Nes, tai tu būtum antras? Ar galėtum sakyti, kad tu būtum antras? Nes pas tave unik, žinai, tas 100 000. Minimum trečias arba dar žemiau. Man apskritai, žinai, pažiūrėjęs į žaidimus, daug kas sakytų, blamba, kokia čia nesąmonė ir baram param, žinai, čia žmogus žaidžia ir komentuoja. Ir aš prisimenu savo vaikystę, kad koks būdavo kaifas, tarkim, pas pusbrolį duoti ir žiūrėti, kaip žaidžia pusbrolis. Ir mes esam visi ta karta, kur mes užaugom šalia kažko, kas žaidžia. Šalia. Todėl, tarkim, man yra labai lengva žiūrėti PewDiePie, kai žaidžia. Nes atrodo, susikūrė tokia aplinka, kad tu sėdi šalia savo draugo įsivaizduojamo, ir jisai žaidžia ir komentuoja, ir tu tipo esi jo draugelis ir šalia tiesiog, žinai, sėdi. Tai kažkaip man lengviau suvokti visą tą. Atsiprašau, nes aš persikeliu ir atrodo, kad kartu žaidžiu su to žmogu. Ar pas tave žiūri, kodėl tave žiūri? Ar tu esi pagalvojęs, kodėl tave, pavyzdžiui, žiūri? Aš ne koks e-sporto, ten, nežinau, atletas, aš ten, sakykim, kur competitive kažkoks žaidimas, aš ten, sakykim, nežinau, geriau už kitą nepasirodysiu. Pas mane visą laiką fokusas buvo į tai, va, tokia, man patogioje terpėje, man, nežinau, mano pasirinktose aplinkybėse tiesiog bandyti būti iškalbesniu, juokingesniu ir panašiai. Mhm. Ir aš įsivaizduoju dar, kad taip kažkokia vat, dalis žmonių, sakykime, jie gal mėgsta žaidimus ir taip toliau. Ir jam, pavyzdžiui, YouTube'ai kažką tuo metu trendinančio, nebūtinai, taip, nereikia įsigyti, sakykime, žaidimo, jie gali bet kada jungti, išjungti tą video, jiem nereikia instaliuoti. Ta prasme, kaip čia, dabar va PlayStation'as, man atrodo, irgi penktas šneka apie tai, kad va, mes norime padaryti, kad jokių loading screenų nebūtų, kad labai greitai užsikrausiu. Čia kur Google darė? Ne, čia normali konsolė, bet ten SSD naudos ir žodžiu, vat, ir atrodo YouTube'ai, jo, tu gali ne tik atjungti žaidimą, sakykim, bet tu, jo, tu gauni kažkokią asmenybę su tuo unikaliu kažkokiu komentavimu būdingu būtent grinai tam žmogui, ten, nežinau, kažkokį humorą ir panašiai, ir tu gauni žaidimą. Ir tu gali bet kada išjungti, sakykime, įsijungti kitą video, gali prasukti ir sakykime, jo, tau nereikia taip maždaug įsijausti, atsisėsti, ten, sakykime, pačiam žaisti, užsilaudinti ir būti priverstam viską chronologiškai, tai, sakykime, tu vis tiek turi tą laisvę maždaug, okei, ką aš dabar norėjau, tą aš pamačiau, sakykime, pažiūrėjau. Ne, nes man netgi, mano mėgstamiausias žaidimas, kiek aš atsimenu, tai buvo Mafija. Aišku, GTA, žinai, bet GTA tie pirmieji, kur iš viršaus. Ar tu žinai GTA tie, kur iš viršaus? Jo, tai pirmas pats GTA. Tai aš kai kurios žiūrėdavau, aš kaip atradau, kad geimina YouTube'ai, tai ieškodamas, kaip Mafijos lygius pereiti. Ir jau tais laikais ten buvo tik užuomenos, seniais nekomentuodavo, o tiesiog žaisdavo. Ir rodydavo, kaip pereina lygiai, žinai, ką ten padaro ir panašiai.
atsiprašau, nes būdavo tokių lygių, kur tarkim tu ten žaidi savaitę ir nepraeini. Nu nepraeini, nežinai ką tau reikia daryti. Ir tada aš sugalvojau, o reikia paieškoti, žinai, internete. Jo. O pasirodo kažkur ten vienam kampe pralysti reikia. Jo, va, arba palaukti sekundę, uždelsti, žinai, ir tada tu tą padarai arba te paspausti. Jo, man irgi būdavo vaikys, užstringi nekivaizdu ką daryti tiesiog. Jo. Ir nežinau, eini per visą perimetrą žemėlapio, per visą sieną žiūri, kur pralysti, ar kur užšokti galima, kur man reikia eiti, kur yra tas stabdis. Jo. Va tas labiausiai stabdydavo žaidimą, bet jeigu žaidimas žiauriai geras ir tave yra labai įtraukęs, nesvarbu. A, žinai, ką aš dabar pastebėjau? Šio laikiniuose žaidimuose, jeigu tu vis kartuoji ir kartuoji, algoritmas yra toks padarytas, kad palengvina tą dalį, kad tu praeitum ir tu neišjungtum. Nes jie suvokia, kad tu greičiausiai išjungsi dabar šitą žaidimą, nes tu susinervinsi ir negausi to apdovanojimo. Resident Evil, man atrodo, antras grinai irgi to, man atrodo, pasižymėjo, kad jeigu tau nesiseka, ar priklausoma nuo to iš vis kaip tau gerai sekasi, tai pasunkina netgi, arba palengvina. Tai vat tas toksai turbūt domi, nes tie senesni žaidimai ne. Jie yra taip užprogramuoti, kad ten toj vietoj išleda tas ir tave dužudo ir tu nieko negali pakeisti. Ir kaip įdomiai, aš po to paėmų pažaidžiu tos šio laikytus tarkių žaidimus. Pažaidžiu prieš kokius gal, prieš 2 metus pažaidžiau GTA, man atrodo. Pirmą kartą po didelės pertraukos, žinai. Ir aš taip žiūriu, blemba. Jisai kažką padarė, kad man dabar palengvino ir aš praėjau. Ir iš karto jaučiasi. O žinai, jeigu tu tiek nesusikoncentruoji ir galvoji, wow, aš kaip gerai moku žaisti, žinai, žiūrėk, aš perėjau tą lygį. Tu tarkim jau 5 kartą bandėjai praeiti ir kopas taip, ne, reikia jam palengvinti, žinai, ne, reikia su... Padaryti iš dviračio 3 ratuką. Jo, jam reikia pridėti, žinai. Jo, įdomi, iš tikrųjų, žaidimo kultūra apskritai... Ar yra auditorija Lietuvoje didelė tam? Manau, kad mažesnė negu kad vlogams, pavyzdžiui. Vlogai labiau. Žaidimai yra mažiau universalus dalykas. Lengviau gal atmetamas. O vlogai, atrodo, yra universaliausias. Aš kažkada pagalvojau net 5 metus gal atgal, kad, va, sakykime, man 100 000 ten, sakykime, prenumeratorių yra visiškas stogas. Aha. Yra žmonių, kurių aš tiesiog nepasieksiu per atsitiktinumą, bet plus minus, vat, žodžiu, turiu šansų tik tai tiek pasiekti. Ir galvojau, o ten koks Edvinas, ten tas vlogeris, kur dabar jau gal miręs, nežinau. Tai jisai kažkur atsitrenks į kokių 4-3 tūkstančių, sakykim, tą irgi stogą. Vis tiek reikia suprasti, kad okay, Lietuvoje mažiau negu 3 milijonai žmonių, reikia visas babutės atmesti, reikia visą provinciją atmesti, reikia visus suaugusius atmesti, kurie garantuotai tas nežiūrės. Mokyklinio amžiaus, nežinau, didesnė dalį panų, sakykime, yra ir merginų, kurios žiūri net ir kaip žaidė, bet, sakykime, reikia tas, kuriam nepriimtini žaidimai ir keistai atrodo, tie žaidimų video, reikia jas visas atmesti, reikia visus žmonės, kur tiesiog, nepasieksiu. Tiesiog arba jie bus kažkokio kito geimerio fanai, ten, sakykime, visus jos mes ir taip atmetinėjai, ir tada, jo, 100 000 atrodo tu ganėtinai realistiškas skaičius. Tai aš po to pagalvojau, man reikia ir vloginti. Ir man atrodo, 15 metais aš tada jau pirmą kartą ir kai mus ten į loginą kvietė pašnekėti, tai grinai tą dieną ir pradėjau vloginti pirmą kartą. Merginos nelabai žiūri, ne, kai žaidžia. Žiūri, bet mažiau tiesiog turbūt. Jiems mažiau gal primtinas dalykas. Atrodo, vaikinams yra labai natūralu visiems, o merginoms yra, nu, va, tik daliai natūralu. Kaip įdomiai, kokio amžiaus grupė pas save žiūri? Nuo iki ten rašo, kur daugiausia ten procentai. Išpildyku, tai kiek supratau, pas mane pati jauniausia auditorija. Tavo yra. Kai mes turėjom kažkokį susitikimą, ten sakė apie kažkokias statistikas, apklausas ir panašiai, tai ten, pavyzdžiui, kokį Talžūną, vyresni žiūri, mane jaunesni, sakykim, tai... Tas vyresni, tai nėra, jaučiu, 30.
Ne, ne, tiesiog ten. 18. Jeigu mano ten kokie 12-mečiai, 13-mečiai ten vidutiniškai, tai pasalžūno kokie ten 16-mečiai, 17-mečiai būtų. Jo. Aš vis galvoju, jaučiu tik Laisvės TV laiko tą vyresnį auditoriją. Laisvės kur nuo 18. Šuraivas. Ir šitas, ir koks demiko aš įsivaizduoju. Ir galbūt netgi pralauš vieną šaltą. Jo, turbūt. Bet... O tu nenorėtum vyresnės auditorijos? Ar tau yra taip dabar gerai? Reikėtų tada atitinkamai ir turinį daryti vyresnėje auditorijai priimtiną. Tai reiškia, nežinau, gal, jo, irgi vlogin, bet gal, nežinau, ten apie produktyvumą šnekėti, nežinau, sportuoti kažkokių challenge'ų laikytis ten. A, nežinau, nu, gal prigretinti kažkiek turinį prie kokio keiso neįstato ten, arba Peter McKinnon, ar kažkokią vertę nešti ir taip toliau. Nes aš vis galvoju, žinai, aš ką pasikviečiau ir kas būna sėkmingiausiai, tai buvo su Linute, žinai, ir, nu, Talžūno sesė. Ir, tarkim, ta auditorija vis tiek žymiai jaunesnė. Nu, jinai žymiai jaunesnė ir jinai visa ta auditorija atėjusi skaityk iš, atsiprašau, Pildiko. Atsiprašau. Ir aš vis galvoju, žinai, bet tarkim, pakalbam apie tokias rimtas temas, kur rimtai skamba apie maistą, apie dar ką, žinai, apie... Nu, žinai, kur, tarkim, 12-mečių jam nerūpi. Jis galvoja, jis valgys ten, žinai, gubiduką ir jisai visą dieną bus sotus ir jam nereikia nieko mąstyti, žinai. Jam dzin, žinai, jam nerūpi. Gubinuko sotus. jo. Ir aš galvoju, žinai... Bet ir ta mano auditorija kažkaip ir vyresnės, aš kažkaip ir neįsivaizduoju. Nežinau. Ar tu įsivaizduoji vyresnę mano auditoriją? Nu, tarkim, mane, kad žiūri 30-mečiai. Ar gali mane žiūrėti 30-mečiai? Nes tu vienas iš tų žmonių, kur dažniausiai ir pažiūri mano podcastą. Ir dar pakomentuoji. Ačiū tau labai. Jeigu, sakykime, imtum ten kokias televizinės žvaigždės, tai jos automatiškai ir rezonuos su tai žmonėmis, kurie grįžta iš darbo, pavargė, ten fonai įsijungia teliką, sakykime, aš nežinau, kiek dar kažkas atidžiai žiūri tą televizorių. Bet, jis tik fonas, tu gerai pasakai. Bet automatiškai, sakykime, tada tie žmonės, kuriem yra pažįstami tie televiziniai vytai, tai, sakykime, tie žmonės tada mėliau spaus ir žiūrės, sakykime, YouTube'e, kai jam pasiūlys. Ir pasirodo, suaugia irgi labai daug YouTube'o žiūri ir daugiausiai vos net tų peržiūrų generuoja, arba ne, gal ne daugiausiai, bet daugiausiai grinai labiausiai koncentruotų vietų ten ant poros kanalų, ten humoro, ten ir rusiškų kanalų. Ir man atrodo, kad jie ilgiausiai išlaiko dėmesį. Nes, nu, jie man atrodo, pasižiūri dažniausiai nuo pradžios iki galo, jeigu jiem įdomu. Aš įsivaizduoju, kad jie kitaip, nežinau, neauklėti, bet tiesiog kitomis aplinkybėmis suformavo savo, nežinau, tos naudojimos interneto įgūdžius ir panašiai. O va, vaikai, tai jie ne tik, kad jų būtų tas short attention spanas, bet jie dar yra ir, kaip čia pasakyti, ir dresiruojami turėti tokį va, siaurą, ne siaurą, kaip čia, trumpą attention trumpą, spaną. Ten su sakė istorijai, su dabar su TikToku, visur viskas apeliuojama yra į tai, kad tu maždaug skip, next. Ja, ko greičiau, ja. Jo. Aišku, tada, jeigu podcastai, aišku, irgi tada apeliuos labiau turbūt į suaugusius, į suaugusių auditoriją. Aš įsivaizduoju, kad pas jūs apart to, kur mes tam pasidalinom, tai toks jūsimas, kad ir ateina kažkokie vaikai, tai vos ne kiti žmonės, kurie ne iš mūsų atėjo, kuri net pakomentuoja, man atrodo, vienas kitas suaugęs yra žmogus. Jo, dažniausiai pakomentuoja suaugę ir jie tada matosi, kad nu, pasižiūri kažkokią dalį, žinai, kur labai įdomu, žinai, žiūrėti, kad tarkim, kaip ta auditorija, kokia eina ir kokia jinai kūrėsi. Ir vis tiek, aš pasakyčiau, kad koks 9% yra į tie mokyklinio amžiaus. Ir ten po truputį kapsi, žinai, kur įsijungia ir taip, o, aš visai pažiūrėčiau tokį podcastą, žinai, nes jie jėda.
jie valgo ir kalba kažką, žinai. Nu, ir jie pato akimis valgo tą jūsų valgo maistą. Man tai, pavyzdžiui, tikrai kartais patinka žmonių nuomonė apie maistą įsijungti, pažiūrėti, tarkim, kažkur valgė ir panašiai, kaip mes buvo Barcelonai kelioniai, kur aš sužinojau, kad apačioj pas mus yra ta kavinė. Tai aš iš vlogerių sužinojau, kad toksai yra čeinas sušių, kur jūs turbūt pato apsinuodėt. Aišku, tu neapsinuodėjai. Aš tu ne... Gedis nesidodė maistą. Aš nieko nesargantis esu. Jo, ką aš pastebėjau rimtai? Ką aš pastebėjau per šitus pusantrų metų, jau panašiai, jo pusantrų metų, ne, gal nėra pusantrų, nu gerai, metus ir truputį, tai tu dar nesirgai, aš nebačiau tave sergėti. Aš 16 metų nieko nesirgės. Man atrodo, jo imunitetas yra... Praeitą rūpjūtį, man atrodo, visi ofise prasirgo. Atėjo Dovilė viso ten snarglėta, ten čiaudėjant ir panašiai. Ten Ernestas užsikrėtė, ten Pajadaitė užsikrėtė, Laura užsikrėtė, Paulius turbūt užsikrėtė. Ta prasme, visi šeilės, man atrodo, ten tiesiog traukinukų persirgo. Nežinau, aš tai pripratęs ir grūdintis, ir aš suprantu, kad čia nenuo, kai, nežinau, Laura peršala. Tai jinai sako, išjunkit ten, nežinau, tą kondicionierių. Ir galvoj, taigi peršalimas yra virusas, o ne kažkoks sušalimas. Tu gali nebent šaltį uždegimą kokį pasigauti, bet gripas yra 5 skirtingi, ten skirtingų 5 rūšių virusai. Peršalimas yra 200 skirtingų virusų. Ne, ir aš dabar kalbu per nosį. Reikia galvoti, kuo tu kvepuoji, jeigu kažkas atsičiaudėjo, būdo aš tiesiog įmui ir užsidengiu savo dėl viso ko dar šitą kapišoną ant veido. Ja, nes aš žinau, kaip aš susirgau ir kaip pasigavau, žinai, slogą. Ir aš žinau, kad yra nuo žmonių, o ne tai, kad žinai, tu kažką. Bet silpnas imunitetas, ane, tarkim, įsivaizduok, tavo yra stipresnis imunitetas, nes tu grūdinėsi kažką darai, tarkim, maitinėsi gerai, ten, nežinau, pailsi pakankamai, o mano, žinai, silpnesnis. Ir ten ateina, ten, tarkim, Laura, nusičiaudi ir aš kitą dieną susirguotu, ne. Žinai, ir tada parodo, kad mano buvo silpnesnis imunitetas už tavo, žinai. Kad, gal dar kažkiek dar ir tas placebo efektas pas mane veikia, nes... Tu save įtikinė? Aš esu save įsitikinęs, kad aš negaliu susirgti ir aš esu įsivaizduoju, kad vis tiek aš nelabai matau kažkokių labai rimtų ar logiškų priežasčių, kodėl aš neturėčiau susirgti, bet gal tiesiog grinai, gal tas placebas, kuris iš tiesų veikia, gal jisai, kad aš tai nepažeidžiamas, aš kažkoks keistas už visus ten, nežinau, stipresnis. Tik tas įsitikinimas gal kažkiek vat, plus ir priduodavo ten simto imuniteto. Man buvo toks laiko periodas, kur aš gal kokį pusantrų metų jokia liga nesirgau. Ir todėl, kad aš save įtikinau, kad aš net neturiu teisės ir negaliu... Neturiu laiko. Per didelę prabangą sirgti. Taip. Nu, ta prasme, kad aš negaliu gulėti lovoj. Nu, ta prasme, aš negaliu. Aš turiu kažką daryti, kas yra jau man numatyta. Ir aš nesirgau. Visi aplikui sirgo ir ten buvo, man atrodo, netgi gripo epidemija ir aš tuo metu, nu, niekam nesusirgau, nes ar aš save įtikėdau, man dar atrodo, žinai Rooster Teeth? Rooster Teeth arba Slow Mo Guys, kur yra Gavinas. Ir jisai dirba Rooster Teeth. Ir jisai vienam podcast'e pasakė, sako, aš kai pradedu jaustis, kad sirgsiu, tai aš savo organizmui pasakau, ne, nesirg. Ir sako, aš tada nesergu. Ir aš tą paklausiau ir aš galvojau, oh, god damn, aš irgi taip dariau savo. Jausdavausi, pavyzdžiui, vakare, kad, o, toj sirgsiu. Aš taip, ne, aš neleisiu savo sirgti, žinai. Aš esu pajautęs, kad man truputį gerklę lyg ir skauda kairyje. Ir aš esu sako, kad čia turėtų būti anginos infekcija kažkokia. Va. Ir aš tiesiog esu... Per paskutinius daug metų ten vieną kitą kartą tai padaręs, pajaučiau ir tiesiog nuėjau į parduotuvę, nusipirkau svogūną ir pusę svogūno žalio tiesiog sukandžiau ir dar specialiai rijo taip, kad, nu kaip čia pasakyti, ne kad greičiau nuryt, bet taip, kad viską paliesti. Ir tiesiog nežinau, aš taip savo intuiciją vadovausiu, ta prasme, nei daktaras, nei ką, aš nežinau, ką čia tiksliai ten padarydavau, ko pasiekdavau, bet...
įsivaizdavau, kad aš taip dezinfekuosiu savo gerklę ir gal ta infekcija pradings ir sekančią dieną nieko nebelikdo, jokių net pėdsako, kad skaudėjo. Ir va matai, ar čia iš tikrųjų taip įvyko, ar tu savo organizmą įtikinai, kad, nu va, tu nesirgsi, tu pabandyk man. Bet nuotaika ir pati ta savijauta, jeigu tu jautiesi blogai ir tarkim liūdnai ir ta tokia depresija, kur nu negali vadinti, bet liūdesys, nu nes depresija yra baisi liga ir nėra taip, kad ai, aš sergu depresiją, ne, gydytojai turi pasakyti, kad tu sergi depresiją, nėra taip, kad tu pasakai, kad sergi depresiją, patys diagnozuoja, jo, ai, aš truputį depresiją sergu, ne, tau gydytojai turi pasakyti, kad tu depresiją sergi. Man atrodo, kad yra labai blogas dalykas ir dar dalykas, apie kurį žmonės bijo šnekėti ir stigmatizavo ten ir panašiai. Ir klausimas kyla, ar dėl to, kad kažkas viešai ėmė šnekėti apie tai vienas, kitas, trečias, kad išpopuliarino žmogus, ar kiti žmonės nepradėjo kaip vos ne kaip su to gliuto kažkam. Ai, kur miltam ten kažkam glutenui. Jo, aš alergiškas, čia sensitive ir panašiai, tai vos ne dėl to, kad madinga čia kaip kokie Adidas drabužius ten nešioti. Tai, ja. Dalis aš depresiją sergu. Ja, ja. Tai automatiškai mane padaro įdomesniu žmogum, vat čia ja. Dar vienas bruožas. Ja. Aš riešutų sviestu esu, žinai, alergija. Du žodžiu. Tai vat, jeigu būna ta tokia nuotaika žemesnė, nu tokia negatyvė, ne, tai man atrodo, kad tos netgi ligos labiau ant tavęs kimba. Žinai, aš labai daug galvoju, ar, žinai, kai sako, tu gali savo įsikalbėti ligą, tu tik kitom. Oi, nocebo efektas, tai čia faktas. Aš kad gali pastoviai kartuoti. Prieš porą dienų dar girdėjau apie tai, kaip žmonės ir klasiai, ta prasme, ten išberė, mokytoja kažką užuodė, pradėjo rodyti simptomus, visa klasė pradėjo rodyti simptomus, visa mokykla, dėl to, kad galvojo, kad visi kažko užsikrėtė ir pasirodo, čia grinai nocebo efektas buvo ir po to pas daktorius pasirodė, nič nieko nerado ir lėktuvas ir kur tik nori visur, kaip čia pasakytų, gali ir elektrai sensivity, nežinau, tą jautrumą elektrą ar kažką tokio vos, ir tokie dalykai vairyti žmonėms. Ten, žodžiu, ar ten vienam duoti, kitam neduoti kokį ten dokumentinį vos ne filmą, o ten pažiūrėti klaidinančio, žodžiu, nocebo efektas, faktas, kad irgi veikia, irgi tu gali įvairius simptomus vizualiai tiesiog ant odos matomus vos ne simptomus, gali tiesiog įvaryti žmonėms vien su įsitikinimais arba įtikinimais jų. Bet tai tada parodo, ant kiek galingos mūsų smegenys, žinai, kad tu save gali įtikinti, kad tu, tarkim, sergi. Aišku. Pasakmės žymiai mažesnės, bet vizualiai. Jo, tu, tarkim, gali tada nebeturėti jėgų, žinai, ten, o, gulėt lovą ir, o, ir sergau čia kaip blogai. O iš tikrųjų, žinai, tu patikrini ir tu matai, kad tas žmogus, nu, nieko jam nėra, žinai. Jis save tik įtikina, žinai, kad jam blogai yra. Aš tai dar žiūriu, kad per mažai žmonių apie tai šneka, net ne apie nocebo efektą, ne apie ligas, ne apie dar kažką, bet apie tai, kad aš pasupildykai tą pastebėjau ir man atrodo ne vieną kartą šnekėjau, kad žmonės sugeba vieni kitiems, vos ne vienas pasakė, kad šudina diena, kitas pasakė, kad šudina, atsisėda visi su šito, atrodo, nei daug dirbo, nei ką, tik gavo pailsėti ir sakykim, ten sėdi Instagramuose ir viskas, ir pavargė, ir man atrodo, mes net ir apie tas emocijas ir apie viską šitą, net ir išskridus į Ispaniją, išnekėjom. Bet nežinau, aš tai labiau pripratęs, jeigu tik tai pavargęs, tai aš dar daugiau šokinėjau, dar daugiau ten vaipausi ir panašiai. Kodėl vėl turi tiek daug energijos? Aš taip ilgiuosi dėl to, kad esu pavargęs. Ir, sakykime, ten pavargęs būdavo šitą, ar jau jaučiasi, kad jau ir nesivarto liežuvis. Jau atrodo, ne tas balsas, ne tas entuziazmas, sakykim, prieš filmuojant video. Išsiriekiu į pagalį, sakykim. Jeigu blogo nuotaika, jeigu bijau, kad kiti pamatys, tai dar suvaidinu gerą nuotaiką. Ir tai yra tas toks, ar posakis, ar kažką, tipo, fake it till you make it. Tai atrodo, yra šiek tiek ir to užburto rato, vos ne. Tu
vaikštai tiesiai ir tu pradedi jaustis labiau savim pasitikintis, tu ten, sakykim, daugiau šypsis ir tau kažkaip pateina gera nuotaika ir sakykim, jeigu tu galvoji, ne, dar tik prasidėjo diena, koks dar nuovargis, netgi su miego, žinau, kad yra tyrimai daryti ir kai žmogus net nežino, kad jis miegojo mažiau, jisai automatiškai jaučiasi geriau ir jis performina geriau. Čia toks keistas dalykas. Čia ta prasme, čia ne iš šiktos ištraukta, čia egzistuoja tokie tyrimai. Ir aš kadangi mažą vaiką turiu, aš tą žinau, kol tu nepažiūri į laikrodį, tarkim, jeigu tu spėjai kažkokie yra miego ciklai, tos bangos, jeigu tu pataikė ant to, kad tu išmiegojai, ir jeigu tu nepažiūri į laikrodį, tau atrodo, kad tu visą naktį išmiegojai. O ten būna trečia nakties. Ir tu atrodo, kad, o, aš jau galiu keltis. Bet tada tu pasižiūri, kad trečia nakties ir tu taip, o, kaip doriu į lovą, nes dabar trečia nakties, žinai. Ir vat, keistas dalykas, net ir su miegu, kad jeigu tu įsitikinęs, kad miegoji daugiau, miegojas mažiau, tu vis tiek geriau jausias. Ir tavo geriau galva dirbs kažkokio velnio. Tai bet tu save po to įtikini, kad tu tada paskaičiuoji ir sakai, o, blemba, 4 valandas tik miegoju. Ir tada toks priimtas, žinai, kad 4 lygų neišmiegojai, neužteko. Čia tą patį pastebėčiau, žinok, su maistu. Pavyzdžiui, aš dabar festinu ir, tarkim, 2 kartus dienoj valgau ir visi yra priėmę tokį standartą, kad tu privalai 3 kartus dienoj valgyti. Nu, tas supranti, ne? Tas tie ciklai. O kiti sako, iš viso 6 reikia. Sportininkam reikia kokius 5 arba 7 kartus valgyti. Jo. Ir va, matai, ir tokia priimta visokie tokie standartai, jie tau įsikala į smegenis, į galvą, žinai, nes nu visi taip daro. Tai reikia, žinai, visiems valgyti daug ir dažnai ir ten, žinai. Ir... O iš tikrųjų yra tiesa, kad tu pirma turi išgirsti, kaip tavo organizmas veikia, dirba, žinai, ir kad jam iš tikrųjų gal tiek ir nereikia daug, kiek tu iš tikrųjų suvalgai. Ir tada kaip galvoji, aš netgi geriau jaučiuosi, nepavalgęs. Ai, Gedis festino, kiek tu festinai laiko? Aš, ai... 7 ar 8? Aš kažkur apie 8 gaudavusi. 8 valandų? Tikslas būdavo 7-2, bet pat... Jo. Tai jam gavosi. Pramėgi, arba dar kažkas ten... Ir jis atėjo į darbą, ir jis taip ryšliai pakalbėjo, like never ever. A, tai čia ir su Alzheimer ir šita, ir kaip čia, ir šiaip su mokymosi jauniems žmonėms, studentams, faktas, kad ten ant ketonų dirbančios smegenys jos truputį atidesnės. Aštresnės, daugiau dirbančios ir panašiai. Jo, jos labiau netgi, tu sugebi labiau sufokusuoti dėmesiu tam, kas yra svarbu, o ne pasiduoti tam apskritai paviršutiniam triukšmui. Ir ką aš pastebėjau, pavyzdžiui, kai univerę studijavau, jeigu tu vakarę pavalgai, tu iš karto miegoti nori. Tu pavargsti. Nes, aišku, organizmas pradeda virškinti ir tiek jėgų nebėra ir tu nebekoncentruojas. Kraujas į žarnyną, į skrandį ten. Jo, išeina ir, žinai, visa ta energija pradeda virškinimui naudotis ir dar ateina laikas, kad tau reikia eit miegoti. Tai apskritai organizmas prislopsta ir širdis jau nebetai pumpuoja kraują, žinai, todėl žiovulys atsiranda, nes smegenis reikia maitinti degonim, žinai, o širdis tiek nebeišpumpuoja, žinai. Aš dargi dabar nežinau, kodėl žmonės žiovauja, ką jie išlošia. Žmonės žiovauja todėl, kad širdis nebeispėja išpumpuoti tiek daug degonies, kiek reikia smegenim, kad jie dirbtų full. Mhm. Nes vakarui, tarkim, atėjus, jau ateina tavo laikas miegui, poilsiui, tavo širdis sulėtėja ir jinai nebetiek gali išpumpuoti kraujo, tai reiškia nebetiek degonies užmaitina smegenis. Ir tas įkvėpis daugiau ir prisotina daugiau degonim kraują. Ir tas vienas įkvėpimas daugiau tau suteikia tiesiog... tai čia, žinai... Aš nepastebėjau, kad mes kvėpojam, kai žiovojam. Jo, mes įkvėpiam. Tu įstumi? Aš tai... Va taip darau. Keisiu. Ir dabar likusias 5 minutės mes žiovausim. Čia, žinai, kur tas testas taip... Dabar parašykit komentaruose, kiek iš jūsų nusižiaugiuose. Jo, aš nežinau, užkrešimą. Pas mane namie katinas nusižiovaudavo ir aš žiovaudavau. Žinok, rimtai. Katinas nusižiovauja ir tu žiovauji. Ir galvoji, what the fuck, katinas ką tik nusižiovavo.
kažkokius signalus, visiems ten gal siūsdavo, nežinau. Taip. O jau laikas eiti miegoti ar kažkas tokio, dar prie laužų, ten nežinau, amžiaus žmonės. Aš galvoju, kokia prasmė. Žiovulė, ne? Ir visą laiką dar baisu, kad mokslininkai čia įrodė, o tyrimai, dar kažką. Aš pats savo akimis tokių tyrimų nemačiau. Aš dažniausiai jausiu tyrimais, kuriuos netgi skaičiau pats. Aš tai suvedžiau tos dalykus. Mes biologijai be mokėmės, man atrodo, 12 klasė. Man atrodo, daug šneka tiesiog apie tokius dalykus, kur nu, tiesiog iš lūpų į lūpas klinda. Klinda visi žino, o iki šaltinio nuves nelabai kas gali. Ai, ne. Dažniausiai tie tokie, ne. Čia žinai, kur ir plaučiai, nu, ar plaučiai padengia visą teniso kortą. Nu, alveolės, jeigu tu ištempi. Arba ten... Arba jeigu DNR ištemptum... Iki menulio ten kelis kartus, jo, ten kiek, žinai. Gerai. Žiauri kompaktiškai, aišku, tas DNR ten visas sudėliotas. Bet... Ir koks tas, tu to siūlo net nematytum, nes jis molekulių dydžio, žinai, ten nano mikro. Okay. Kaip tavo burgeris? Burgeris... Nuliūdai. Ta prasme, nežinau, man su tais burgeriais, nu, su tais mažesniais, paprastesniais dar tvarkoju, bet kai net ne greito maisto restoranas, o šiaip kažkur, galvoju, kodėl jie tokios formos, kodėl juos reikia imti į rankas, kodėl juos reikia kas, kodėl reikia ten išsitepti ir panašiai kažkaip. O jeigu jie būtų tiesiog, nežinau, ten porą, kaip kokių duonų, ten vos ne porą bandelių, mėsą, ten salotos ir tu ten šitą atsipjauji, ten šitą salotų paėmėjai, ten, nežinau, ten batoną atsikandai, atrodo, kažkaip žymiai patogiau, priimtiniau man būtų. O... Tai tau priimtiniau tokie maži sumaštinukai, kad būtų? Jie mažiau problemų sukelia, o šitą... O tokie tie dideli burgeriai, kur dar reikia įsmeigti, ten, nežinau, kokį dantų krapštuką milžinišką, nežinau, ar kažkas krapšto dantis su tais dalykais, bet, nu... Specialiai jau tau atneš ir visiems priimta yra valgyti nepatogiai visą tai. Aš kaip pizza atsipjaudavau, arba kaip tortą, kai valgiam burgerius ten šitam Ispanijoje, man atrodo. Nežinau, kažkaip... Aš labai mėgstu kvestionuoti viską, kas yra visų žmonių priimta. Posakius, šventes, tradicijas... Švesi kalėdas? Prietarus. Ne, tikiuosi, kad ne. Nu, ar dovanoji kam nors kalėdų metu kažką? Aišku, dabar turėsi, privalėsi padovanoti. Su pirmininkais tai privalau. O šiaip tai, nežinau, aš nei savo gimtadienio, nei kažkokio kalėdų, nieko nešvenčiu ir galvoju, ta prasme. Aš nesugalvojau už šitų švenčių. Nu jo. Kodėl man turėtų rūpėti jos? Aš nebalsavau už jas, aš... Nes dabar yra maniakiškai visi perka viską. Ir dar tada pagalvoju, rimtai visą mėnesį žmonės gyvena kažkokią šventę. Kalėdinė dvasė ar kažkas. Bet ta prasme, tavo po to galvo okupuoja visą tai dar tiek laiko, kiekvieną dieną. Ir papildomų visokių darbų. Ta prasme, čia tiesiog persišaunė savo koją būti produktyviu. Grinai, vat, viena kažkokia norima, nenorima linkme nueina dialogas su ten draugais, giminėmis ir panašiai, kažkaip, nežinau, atrodo, nėra tai taip keista, kaip koks rūkimas, dėl šito dalyko, nežinau, ateiviai nesistebėtų taip smarkiai, bet vis tiek, tai nepadedant su kenkiantis žalą nešantis dalykas yra, ten, sakim, kalėdos. Dovanos ką, nu, vieni kitiem, nežinau, ten atrodo kažkokius signalus siunčiam, kad rūpi ir taip toliau, bet tiesiog yra pats natūraliausias dalykas, apie kurį mažai kažneka, kad vat, gavai dovaną vat, ir mandagiai padėkoji ir pato galvoju, o kur aš šitą šlapštą dėsiu? Jo. Mandagiai šypsisi, iš mandagumo priėmi, bet atrodo, kiekvienas žmogus pats geriausiai žino, ko jam reikia. Tiesa. Todėl geriausia dovana yra pinigai. Jo, bet tada irgi nesąmonė. Visi kitiem pirmien atgal tos pinigus tiesiog dovanos. Ir kažkas vis tiek išlošia daugiau, nes kažkas neturi kam atiduoti daugiau pinigų. Žiūrėk, jeigu jūs visi tarp pildikų dalinsitės, aš tai žinau, kad gal nedovanosiu, aš tą pasiliksiu. Geriausia dovana pinigai.
Jo, ja, tos šventės, man atrodo, labai sukuria šlamšto berikalingo ir, nu, gera nuotaika gali būti ir sekmadienį gera nuotaika, žinai, arba ten šventinė proga gali būti ir bet kuri diena, žinai, šventinė proga. Man tai keista, kad vat, reikia turėti kalendorių ir ja. Vat yra... Nežinau, va, čia dabar negalima valgyti to rano, čia dabar reikia dovanoti kažkokį šlamštą, kurio kiti nepanaudos ir gauti ir mandagiai priimti su šypsena, per dantį su kostus, ačiū, ačiū, o kaip tik apie tokį ir svajojau. Ir nežinau, atrodo, o kodėl negalima savo bet kokios eilinės dienos pasidaryčiau. Atrodo, netgi jeigu užsibaigė projektas, nežinau, pergyvenai kažkokį deadline ir panašiai. Jo. Viskas reikia, blin, dabar atšvesti. Taip, taip. Ten, nežinau, arba vidury, nežinau, ten kažkokius random dienos. Okei, okay, važiuojam ne į kažkokią ten kelionę, dar kažkaip, prie ežero. Atrodo, tas laikas su draugais praleistas kažkaip... Čia, nu, pas mane tokia... kaip čia irgi patarlė iš tėvų atsinešta ar toks kažkoks principas gyvenimo, kad nesvarbu kur, svarbu su kuo. Klausimas, su kuo tu leidi laiko, o ne kur ir ne kaip prabangiai ir ne kokios nuotraukos ten gausis ir panašiai. Ir atrodo, o kodėl bet kokia eilinė diena, sakykime, negali būti šventė. O ten maždaug kalendoriai parašyta, kad va, tą dieną aš būsiu gimęs, ten, nežinau, prieš tiek ir tiek metų, sakykime. O dabar turėčiau grinai tą dieną, per savo gimtadienį turėčiau aš dabar vienas pats būti reikšmingas, visi kiti mažiau reikšmingi ir visi ten turi... Jo, čia toks egocentriškas dalykas. Tai mes su Gediminu jum linkim šventę švesti bet kada. Kad tada, kada norit. Pasidaryti savo šventės, o ne tas, kur kažkas sugalvojo, kad tu niekada nematei, nepažinosi ir kas jau ten, nežinau, prieš kelis šimtus metų jo, mirė, kažkur įvyko kažkas, jo. Tai ačiū labai, kad žiūrėjot, labai skaniai pavalgiam. Nu, aš taip paskaniai pavalgiau, Gedis sako, kad jam mažesnį reikėjo. Man tiesiog netiek patogu, maistas, kaip maistas, kad, nu, tai be abejo, bet kažkaip... Nu, aš vis tiek, o kam tokia forma? Aš vis tiek rinčiuosi Burger Kingą, tai aš jau laukiu, kad atvarys į Lietuvą. Labai laukiu, jo. Rimtai. Jo, atvaro beje į Burger Kingas. Aš kaip koks tai ambasadoris jų būsiu. Žinai, kur tik praneša, kiek liko dienų iki Burger Kingo. Ir sponsorintas. Jo, galėčiau. Oh my god. Jo, ačiū Burger Kingai. Ir tada reiškia, kad kiekvienas jau bus šitą... Podcastas burgeriais. Aha, jau viskas. Ne šiaip savo maisto, bet burgeriai. Jo. Tai ačiū labai, kad žiūrėjot. Žiauriai gerai mes pakalbėjom, žiauriai fainiai. Tikimės, kad neprailgo beveik valanda, kur mum atrodė 5 minutės iš tikrųjų. Tai va, tai ačiū labai ir susitiksim kitam podcast'e. Bye bye. Bye bye.